čia Kreimeris greitoje atakoje, Rokui Giedraičiui. Viskas vės klaidų, Vilniečiai kol kas. Tai pasiteisina ir tai veikia minus 2 Utenos Juventus ekipos, tačiau... Dar kartą paspaudžia varžovus Rytas. Kriso Kreimerio skrydis. Vilniaus Lietuvos ryto ataka, vienas rungtynės. Jau galima apibūdinti šiandien Rokas Giedraitis. O gynybą pasižiūrėkime, dabar Juve ginasi aikštę. Šiuose rungtynėse visos tie visi kemitai yra laužami. Kai laisvas iš tolės šveičia dar kartą. Greitajame polime. Giedraitis, 3 iš šio solo. Pirmąją mačio dalį. Spėja atlikti taikyti Giedraitis. Pamėnas vėluoja gynyboje. Po trijų kelinių Siemens arenoje. Tiesiog neįkrinta į krepšį. Bet taškų ir toliau lieka Dina Pita. Vieną po kitą siunčia. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų.